Man buvo labai malonu, laidos pabaigoje skamba mėgstamas mano svečio kūrinys. Ką norėtumėte išgirsti? Vagnerį? Liebestot. Liebestot. Ačiū. Nuoširdžiai ir jums dėkoju. Labai ačiū jums ir už itin įdomius klausimus. Buvę interviu tai vien tokie banalūs klausimai. Kaip jums pavyko pasiekti tokį gyvenimą, kaip pradėjote savo karjerą? Nuo pat pirmo jūsų klausimo pajutau šilumą. Atsakinėjau labai nuoširdžiai. Ir tai yra tiesa. Ačiū. Jeigu taip negalvočiau, taip nesakyčiau. Linkiu jums viso ko geriausio sėkmės ir kad jūsų laidoje dalyvautų visi svečiai, kuriuos jūs pakviesite. Iš tikrųjų, gerąją to žodžio prasme esu maloniai nustebinta. Galbūt todėl, kad esate dainininkė. O ne žurnalistė, galbūt tai žinoma nieko blogo apie juos nenorėdama pasakyti. Dėkoju dar kartą. Ačiū. Esu laiminga dėl praleisto laiko kartu su jumis pokalbio metu. Ačiū. Man tiesiog dabar šiurpuliukai per nugarą eina. Labai džiaugiuosi. Ačiū. Labai malonu. Labai ačiū. Sveikinu dar kartą gražią ir tokią turtingą mamą. Šiandien jūsų šventė, dukros gimtadienis. Taip. Vaikų gimtadieniai, tėvų didžiausios šventės. Sėkmės jums. Ačiū.